ओम नमो भगवते वासुदेवाय। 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 Скрізь ми ще Матбагатом, ми дійсно прямо далі, який та скіру, і ще не надо спосередимо. Ще один фідішній аспектс. Ригья кия джухам, Ригья джухам, Самат карфа каям, Самат карфа каям, Ведаш, Ведаш, Чатвара, Чатвара, Удхритаха, Удхритаха, Ведаш Чатвара, Удриштха, Ведаш Чатвара, Самадхарвакья, Ригья Джур Самадхарвакья, Ригья Джур Самадхарвакья, Ригья Джур Самадхарвакья, Ведаш Чатвара, Удриштха, Ведаш Чатвара, Удриштха, Идхаса, Идхаса, Пуранам, Пуранам, Ча, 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 Идхаса, Пуранам, Ча, Идхаса, Пуранам, Ча, Паншамо, Паншамо, Веда, Веда, Ючете, Ючете, Паншамо, Веда, Ючете, Паншамо, Веда, Ючете, Табу, Идхаса, Пуранам, Ча, Итихаса Пуранамча. Панчамо Веда Учати. Панчамо Веда Учати. А де це сказано? Ригья Джур Самадхарвакья. Ригья Джур Самадхарвакья. Ведаш Чатвара Удрита. Ведаш Чатвара Удрита. Итихаса Пуранамча. Итихаса Пуранамча. Панчамо Веда Учати. Панчамо Веда Учати. Ригья Джур Самадхарвакья, Ведаш Чатвара Удгрита, Ведаш Чатвара Удгрита, Итихаса Пуранамча, Итихаса Пуранамча, Панчамо Веда Учете, Панчамо Веда Учете. Ригья Джур Сама Адхарва Акьяха. Ригья Джур Адхарва Сама. Петру веду поведеннями. Ведаха. Ведос. Шатвараха. Кятрес. Удритаха. Удритаха. Поделим то сиатски разделис. Поделим то сиатски разделис. Итихаса. Итихаса. Историни рашты Махабхарата. Историни рашты Пуранамча. Пуранамча. Илпуранус. Илпуранус. Панчамаха. Панчамаха. Пентас. Пентас. Ведаха. Ведаха. Терминис жнушоптинис. Терминис жнушоптинис. Учете. Учете. Сакумахадира. Сакумахадира. Vertimas. Taip keturios pirmykščio žinių šaltinio vedų dalys tapo atskirais kūriniais. Istorinių faktorių autentiškų įvykių aprašymai sudėti į Puranas vadinami penktąją vedą. Taip keturios pirmykščio žinių šaltinio vedų dalys tapo atskirais kūriniais. Istorinių faktorių autentiškų įvykių aprašymai sudėti į Puranas vadinami penktąją vedą. Čia kaip ir nėra komentarų, bet pabandysim išsiaiškinti, kas yra tos pranos. Vakar mes kalbėjome, kad grįžtame į tos pačius įvykius, kad Namišaranios miške susirinkus 60 tūkstančių išmyčių, Šaunaka Munis pakviečia užimti garbingą vedančio vietą Sudai Gosvami, ir Sudai Gosvamis pradeda pasakoti apie tai, kaip buvo parašytos vedos.
aiškina, kad Prisaras sakė, upės ateina šilava sudėlą, visai įsimaudo, Prisaras atvirpė, reikia suvokti, buvo labai šalta, kalnuose, čia, tam, kas kam teko būti ir vasarą, Gangos vanduo, dabartinis galima suprasti, pagal Gangos vandenį, koks galėjo būti šaltas vanduo Sarvasvati, o Šilavasudėva dar ten buvo, taip pat ištako Gangos ir Sarvasvati. Tai va, jis įdamas prie Sarvasvati upės, eina į gilę meditaciją, mes matom praeitį, matom dabartį, matom visą kosmosų kūrimą, matom kosmosų sunaikinimą. Jau tokia būsena meditacinė, kad jis išeina iš polaikų kontrolės. Jau neveikia tris materialius būmus, reiškia, nei dorybė, nei aistra, nei neišmanimas. Jis mato visus įvykius, visą kataklizmą, jis mato aukso amžių, sidabro, bronzos, paskutinį unikalį amžių. Mato, kaip žmonės degraduoja, kaip jiems silpnėja atmintis, kaip dingsta visos dorybės. Ir jisai savo dvasinio mokytojo paragintas ši narodos, kaip gavęs jo paliepimą, užrašo vedas. Iš pradžių jisai užrašo vieną vedą, paskui jisai atdalina po keturias dalis. Mes jau apkalbėjom, kad jis užrašė vedą padalino vėgį vedą, jie žiūrė samąją dharvą. Ir šiandieniniam šlokui eina kalba apie dar penktą vedą, Puranas. Ir čia šitų šlokui sudaugus vami savo, kad iš karto aišku, kad ten užrašyti istoriniai faktai ir autentiški įvykiai. Istoriniai faktai reiškia tokie faktai, kurie buvo Šilos Vasudėvos laikais prieš Šilo Vasudėvą ir kas bus dar ateityje, jis užrašo. Ir autentiški įvykiai, reiškia visi įvykiai, kurie užrašyti Puranuose, nėra išgalvoti. Daugelis žmonių, šiuolaikinių istorikų, savo, kad tai epas, jie tiesus epas, tai yra istoriniai įvykiai, kaip ir chronologiški, bet galvoja, žiūri į tą į Puranas arba visas vedas kaip į kažkokį grožinį kūrinį. Pasakos, dar kažkas, reiškia, tokio, nemato tikrovės. Dar jeigu ir priima, šiuolaikiniai mokslininkai jau gali priima, kad buvo kažkokie mechanizmai sukurti, dar kažkas tais laikais, tai jie visiškai nepriima aukščiausio Dievo asmens Krišnos. Jiems visiškai galvoja netelpa, kaip Krišna galėjo čia apsireikšti, kaip Krišna galėjo atskleisti savo amžinius žaidimus, kaip jisai gali būti to kūrinėlis šis, tai nei mokslui, nei paprastiems žmonėms nesuvokimo šis nesakyti. Tai va, yra tokia kaip penktoji veda, kurios vadinasi Purana. Ir Purana tai senovės epas arba pasakojimas. Šitą Purana, kur penktu, jie eina daug kūrinių, jinai irgi taip pat užrašyta sanskrito kalba. Puranose aprašymo, kaip buvo kūrima visata, nors yra ir tuose keturiuose veduose aprašyti, kaip buvo kūrima visata. Ir visuose Puranose dar labiau atskleidžiamas vizionus, kaip jinai visą tai buvo sukūrima. Kaip įgriaunama, nes tai, kas yra materialų, reikia žinot, kad yra sukūrima, paskui geriausiai sugriaunama. Tai ne, reiškia, neegzistuoja amžinai. Tai irgi veikia laikas, reiškia, materialė tą visą visatą. Paskui surašyta yra visos savų genealogija, reiškia, nuo Saulės Dievo iki Šilos Vasudėvos laikų buvo surašyti visi karaliai, reiškia, kurie valdė visą tą žemę ir plus surašyti iki dabartinių laikų reikia ateities, kas tą žemę valdys, kaip, kada ir kas ateis, kokios ateis ieškotis inkarnacijos. Toliau surašyti visi didvyriai, nes per visą istoriją, tik šitų žemės tik visatos, buvo įvairiausių didvyrių, kurie kažką ypatingo atlikdavo. Ypatingai savo žygdarbais pašlovindavo viešpatį. Ir surašyti visi pusdieviai.
Delusional yra labai daug, 25 milijonai, 200, 300, 300, 200, 300, taip sakome. Surašyta visa filosofija, vedinė, ir net paaiškinta, kokia bus, reiškia, ateistinė filosofija. Ir penktoje vedoje surašyta visa kosmologija. Reiškia, kosmologija, tai kaip išdėsti tuos šitoje mūsų visatoje planetos. Aukščiausios, vidurinius ir žemesnius, viskas smulkiai. Pats anksčiausias Puranos paminėjimas yra Čandogya Upanišadoje, ten jau pirmą kartą minima. Ir egzistuoja daug vidinių raštų, kurie vadinami Puranomis. Tai aš pabandysiu paaiškinti. Reiškia, žinomiausia yra Maha Purana ir Upa Purana. Tai čia yra pagrindiniai Puranų šventraščiai. Dar yra Sthala Purana. Tai tokie šventraščiai, kuriuose garbinamos skirtingos šventyklos. Nes ten kažkokie vyko viešpatė žaidimai arba pusdėlio žaidimai yra garbinamos šventyklos. Sthala Puranoje prašoma, kaip šventyklos yra statomos. Kokiu principu, reiškia, jos turi būti pastatytos. Dar yra Kula Purana. Tokie vat blokai, sakykim, tų Puranų. Tai ten aprašyta, kaip atsiranda varnos visuomeniai ir su varnomis susijusios istorijos įvairios. Tai žinom, kad egzistuoja keturios varnos, vienais laikais egzistavo. Buvo šudros, buvo vaišiai, kšatrijos ir brahminai. Tai va smulkiai išdėstyta šitų varnų veikla, nes tokiu principu buvo grindžiama visa vedinė visuomenė. Tai buvo palaikymas santykiai, tai buvo valdomos valstybės, kurie suėjo į Bharata Varšą. Indijoje po šiai dieną yra, reiškia, išverstos yra daugelis Puranų, kadangi Indijoje dar dabar yra daugybė dialektų, įvairių kalbų, nors nyksta. Skaičiau, kad per 200 metų dabar išnyko 300 kalbų Indijoje. Reiškia, tokia tendencija mažėti, reiškia, nes asimiliuojasi. Baltavodžiai arba kaliamžius anglų kalbai neša savo veikimą ir kalbos nyksta. Tai va ir Indijoje po šią dieną egzistuoja brahmanai arba ryšiai, kurie nuo karto keliauja arba yra kurie vietiniai, kurie skaito Puranas vietiniams žmonėms, jų dialektu. Būna susirinkimai, vadinasi Hatha, jie kaip ir džiaugiasi tais viešpačio žaidimas, džiaugiasi tomis istorijomis, reiškia, toks mokymas vyksta, pamokslavimas tokia forma. Tai tęsiasi, pas mus būna kitaip, pas mus irgi būna Krišna Katka, kai mes susirinkam ir džiaugiamės Krišno žaidimais, šlovinam viešpatį, šlovinam atsidavusius, džiaugiamės Sankirtano įvairiomis istorijomis. Toliau, pati didžiausia gal Purana, kurią mes dabar nagrinėjom ir mums artimiausia, tai vadinasi Bhagavata Purana. Jinai dar žinoma kaip Šrimad Bhagavatam arba Bhagavatam. Jinai yra viena iš 18 pagrindinių Puranų ir mums teikia didžiausia džiaugsmą, nes mums galbūt ne kiek įdomu ten kosmologija arba architektūra ar dar kažkas, kaip jis sustatyti arba kaip padaryti tą materialį visą, tą mums labiausiai įdomu ir traukia bakti, reiškia, kaip žinios arba viešpaties pasireiškimas, kaip jis save atskleidžia, kaip mes turim prie jo ateiti, kaip mes turim užmėgsti jo santykius amžinus ir kaip mes turim jam atsiduoti. Va, čia yra Bhagavatam arba Bhagavata Purana arba Šrimad Bhagavatam. Toliau, kas būtų galbūt mums įdomu apie kitas Puranas, aš pabandysiu atskleisti, jų yra, reiškia, labai daug. Šiaip, jeigu visas keturias vedas užrašė Vasudevą, jisai perdavė savo mokiniams, mes rytoj skaitysime, kam kiekviena veda buvo patikėta ir kaip mokiniai jis perdavė savo mokiniams. Tai penktoje vedoje irgi sakoma, kad užrašė Šrila Vasudevą. Penktoje, kur daug
Я įeina Purano, kad irgi yra šios vasudėvos užrašyta. Tai va, kaip sakiau, pagrindinės Purano skirstomas į Maha Purana ir Upa Purana. Maha Purana tai vadinasi didžioji Purana, ten patys didieji užrašyti, o Upa Purana tai papildomas Puranos, kurios papildo tą Maha Purana. O pagal Maciją Puraną sakoma, kad Puranose išdėstyti pagrindiniai dalykai, kurie vadinasi Panša Lakšana. Reiškia, penki skiriamieji brožai Puranose yra. Kas tai yra? Per Puranas mes galim žiūrėtis. Tai sarga. Sarga Puranose atsiskleidžia kaip visą tą kūrimą. Toliau yra pratisarga. Tai antrinis, reiškia, kūrimas po visato sugrįvimo. Kas vyksta, kaip sugriauname visą tą, kaip viskas kūrimo. Toliau yra dar vamša Purana. Tai pusdievių išminčių genealogija. Reiškia, labai aiškiai perteikia, kas kieno sūnus, mama ir taip toliau, reiškia, nukeliauja, galima iš apačios pakilti į viršų, sužinoti visą genealoginę medį, iš viršaus į apačią nusileisti. Taip, nėra baltų dėmių, sakykime, kad ten nebūtų aišku iš kur, koks pusdėlis ateina, arba koks šventasis, ar dar kažkas. Toliau, vienoj purvanoje, po kitą purvaną vadinasi, arba charakteristika yra manvantara. Manvantara tai reiškia, ten smulkiai aprašoma, kaip buvo sukurta žemės rasė. Žmonės, o mes, mūsų protėviai, kaip tai buvo sukurta. Ir dar yra vamšanučaratim. Tai dinastijų istorijos. Įvairių reiškia karalių, dinastijos aprašytos. Čia kaip papildomose puranose. Šiaip kiekvienoje puranoje garbinama kažkokia tai dievybė arba viešpaties inkarnacijos, jų pavidalai. Tai vienose puranose garbinamas Šyva, kitur Višnu, kitur reiškia Brahma, Šakti arba atskiriai pats viešpats Krišna konkrečiai. Arba reikia žinoti, kad už jo stovi va šitas kiti jo paveikslai. Puranose išdėstyta daugybė religinių ir filosofinių koncepcijų. Pagrindinės vyraujančios koncepcijos yra, žinom, turbūt, Bhakti ir Sankhya. Čia visur persmelkia tai. Tradiciškai sakoma, kad vyrauja 18 Maha Puranų ir 18 Upa Puranų pagal skaičių. Kiekvienoje tuo Maha Puranui dar yra išvardinama 18 kanoninių Puranų. Taip su tokia struktūra, matot, tuose Puranose. Tai į bendrą Maha Puranų sąrašą įeina kokios Puranos. Tarkim, Agni Purana. Agni, aišku, garbinamas miestas Agnis. Tai ten skaičius neturodama, kad yra 380 skyriai arba yra 15400 šlokų. Tiek eilučių šitoj Puranoj, kur viskas aprašoma apie ugnį. Bhagavata Purana, kurią mes nagrinėjame, yra 18000 šlokų. Pati žinomiausia šį Puraną. Nes žinomiausia, todėl, kad čia nieko daugiau negali būti, kadangi čia yra pats viešpats Krišna, tokia forma jo. Ir apie jį yra daugiausia, ir jinai pati žinomiausia. O toliau yra Bhagavišya Purana, 14500 šlokų, Brahma Purana, 24000 šlokų, Brahmanda Purana, 12000 šlokų. Brahma Vaivarata Purana 18000 šlokų, kažkur visur mano panašu apie 18-20000. Garuda Purana 19000, o kaip aprašoma, tarkim, kas laukia sielos po mirties, sakykim, visas kelias, aprašomas kelias pas jamą į paskutinį teismą ir aprašoma kaip ir sielos pasūnis teismas arba kančios patalus. Žemosiuose pasauliuose. Toliau Kurma Purana 17000 šlokų, Linga Purana 11000 šlokų, Markandėja Purana yra 9000 šlokų, Matsya Purana 14000 šlokų, Narada Purana 25000 šlokų, Padma Purana 55000 šlokų, Shiva Purana 24, Skanda Purana 81, 1100 šlauko. Ir tokie pagal apimti, jinai yra irgi viena iš didžiausių puranų, Skanda Purana. Vamana Purana 10000, Varaha Purana 10000 šlauko, Višnu Purana 23000 šlauko.
Dar reiškia tos Mahapuranos, tos didžiosios, ką aš perskaičiu, dar dalėjimas į tris kategorijas pagal Trimurti. Tai va, reiškia pagal kūrėjus. Žiūrėkit. Reiškia, yra Brahma Puranos. Brahma, Višno ir Šivo Puranos. Taip jos dar įskirstumas pagal trejybę. Tai va, į Brahma Puraną eina Brahma Purana, Brahmanda Purana, Brahma Vaivarata Purana, Markandėja Purana ir Bhagavišya Purana. Reiškia, tai čia šešios, ne, penkios. Penkios Puranos eina į Brahma Puraną. Į Višno Puraną. Žinom, kad Brahma kūrė. Tai reiškia, viskas, kas bus aistruoje čia. Šitos jų Puranos pakliūna į aistrą. Jūs tokią energiją perteikia. Toliau Višnu Purana. Višnu, žinome, palaiko, ar ne? Visą tą visatą. Tai va, į Višnu įeina. Višnu Purana, Bhagavata Purana, Narada Purana, Garuda Purana, Padma Purana, Varaha Purana, Vamana Purana, Kurma Purana, Matsya Purana, Kalki Purana. Ir Šiva. Šiva Purana, tai aišku, neišmanimas, arba kas greunama. Tai va, Šiva Purana, Linga Purana, Skanda Purana, Agni Purana ir Vaju Purana. O, dar, reiškia, tai čia pagal Trimurti, dar kaip sakiau, yra pagal dūrybę skirstoma Satva, Radža ir Tama. Tama, taip pat pagal dievybės ir taip pat įsivaizduokit, kaip jūsų skirstomas pagal tris materialus gunas, tos Puranos. Tai va, tokių dalinimų Maha Puranų labai daug, kaip sakant, yra kelios rūšys. Toliau egzistuoja, kaip jis sakiau, 18 Upa Puranų. Tai va, kas eina į Upa Puranų? Brihana Radija Purana, Bhargava Purana, Varuna Purana, Vasishitka Purana, Ganesha Purana. Čia, kai matom, daug aprašyti, reiškia, apie pagrindinius puzdėlius. Jeigu vardus žinome, tai va, reiškia, apie juos. Devi Bhagavata Purana, Durvasa Purana, Kalki Purana, Kapila Purana, Mudgala Purana, Nandi Purana, Narisimka Purana, Parashara Purana, Samka Purana, Sanat Kumara Purana, Surya Purana, Hamsa Purana. Okay. Ir dar šį yra Šiva Rahasya Purana. Tai va, dar yra daug Puranų skirta Ganeshai. Ganeshai yra ne dvi Puranos. Tokius sustambius dalis smulkestų yra Ganesha Purana ir, tarkim, Mudgala Purana. Jūs konkrečiai skirtus Ganeshai. Jis šlovinamas atskleidžiama jo asmenybė, kas jis dėl ko. Tarkim, Devi Bhagavata Purana šlovina Durga, kaip ir misterialė energija reiškia, arba kaip aukščiausia didybė. Tokia Purana yra. Toliau egzistuoja dar kitos Puranos, kur atskleidžiami istoriniai įvykiai arba atskiros asmenybės, arba didvyriai, arba pusdėliai. Tai va, tai jūs, kaip sakiau, vadinasi Hala Puranos. Tuose tekstuose aprašomos istorijos, kur aprašomos įvairių šventyklos įvykiai, kaip statė, kaip ten visi įvykiai vyko. Reiškia, kiek yra Skala Purana, reiškia, kiek apie šventyklos buvo prašyta Purana, nėra aišku, nėra išlikę iki mūsų dienų ir nėra, nu, tiksliai žinoma. Tarkim, iš tokių Skala Puranų kas egzistuoja dar? Komarika Kanda Purana, Kausikė Mahatmaja Purana, reiškia, Kuberaka Purana, Mala Purana, Narmada Mahatmaja Purana, Prabhasa Kanda Purana, Sabaramati Purana, Sarasvati Purana. Tai va, čia daugiau apie šventyklas ir įvykius su jais susijusius. Toliau dar yra, sakiau, tokia grupė pakliūna Kula Purana. Kula Puranos. Ką Kula Purano reiškia? Reiškia, Kula reiškia šeima arba giminė, reiškia prašomos kastos. Kastos. Kaip jos egzistuoja, kaip jos kuriamas, kaip jos susidaro. Ir visas jų gyvenimas. Tai va, ir aprašomas tų kastų istorijos, įvairių irgi herojų. Ir, aišku, iki pas mūsų kaip jau tokių kastų nėra, mes čia pakrašty gyvenam.
Indijoje po šią dieną dar yra išlikę, reiškia, daug kur jie vadovaujasi tomis kastomis. Ir dėl to ginčiasi daug, nes viena už kitą, jie mano, kad, reiškia, geresni. Tai va, taip, tiek smulkiai apie šitas Puranas, kurie, sakykim, kurie vadina penktąją vedą. Penktąją vedą. Gal pusėmų turėtų. Tos Puranas jas įmanoma kažkaip tai skaityti, jos yra? Jo, jos yra, bet žinot, jeigu nėra kaip atsidavusio bakti jau, kuris duotų tikslius komentarus, mes galime, nu, kaip nesuvokti arba nesuprasti, nes mokslininkai verčia tas pats, kaip paimkim Bhagavad Gita ar Šimat Bhagavatam, jie savaip interpretuoja, savaip suprantam. Pabandykit paskaityti, sulyginti Bhagavad Gita arba Šimat Bhagavatam su Šrilos Prabhupados, tai ką verčia mokslinės institucijos arba mokslininkai. Visiškai neaišku. Nėra, jeigu nėra komentarų, labai sunku suprasti. Pas mus nebus tokio švarumo, tiek žinių, kad galėtumėm komentuoti arba susigaudyti. Jeigu verčia atsidavę, tai pasiūvotas, jie išeis iš mūsų tos, reiškia, iš mąstymo, iš šios pabavados komentarų, kažką gali atskleisti. Yra, šitiek yra, bet nedaug. Gal daugiau anglų kalba, mažiau rusų. Skaitysime kitą, kaip iškivados buvo padalintos, kaip mokiniai, ten perduodėti, kodėl jas padalino. Jūsų iškiau, ta visa hierarchija, kaip tuos vedos pasiekiamus. Neklausimą neturim, tai Hare Krishna.